Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Kol Lietuvos politinę sistemą drebina savivaldybės narių išmokų skandalas, pažvelkime ir į Europos parlamentą. Šiomis dienomis jis taip pat buvo cituotas ne kartą, buvę parlamento nariai iš Lietuvos užsiminė, kad štai gal ir europarlamentarų naudojamas lėšas reikėtų patikrinti. Tiesa, dalis jų tokius teiginius išsakė šiek tiek ironiškai, bet visgi, kokiasgi išmokas gauna Europos parlamento nariai, ar jiems reikia jas pagrysti, ar yra buvę kokių neteisėtų išmokų įsisavinimo atveju. Tuo ir paklausime Europos parlamento biuro Lietuvoje vadovės Daivos Jakaitės. Sveiki. Sveiki. Tai kokias ir kam tiksliai išmokas gauna Europos parlamento narys? Na, pirmiausia, tai aišku, kiekvienas Europos parlamento narys gauna atlyginimą, kuris yra vienodas visiems Europos parlamento nariam, bet turbūt šiandien mes kalbam ne apie tai. Tai šalia atlyginimo kiekvienas Europos parlamento narys pagal 2022 metų duomenys, nes šiek tiek tie skaičiukai yra indeksuojami pagal Belgijos infliacijos indeksą, tai 2022 metų duomenimis kiekvienas Europos parlamento narys gauna išmoką 4778 eurus per mėnesį savo kaip Europos parlamento nario veiklai ES valstybėse narėse ir, aišku, pirmiausia, savo valstybėje narė vykdyti. Tai tos lėšos yra skiriamos biurui, kompiuteriam, parodom, reprezentacijos išlaidom, patalpų nuomai ir taip toliau ir panašiai. Turbūt visa esmė yra tame, kad kiekvienas Europos parlamento narys tokioms išlaidoms apskaityti turi atsidaryti atskirą sąskaitą. Tai negali būti jo asmeninė sąskaita, į kurią jisai gauna atlyginimą ir kurią naudoja asmeniniam reikmėm. Tai yra speciali sąskaita. Turbūt galima būtų palyginti panašiai, kaip Lietuvoje partijos prieš rinkimus turi rinkimam atsidaryti specialias sąskaitas rinkimų kampanijai. Tai čia vat panašiai turbūt pagal analogiją. Tai yra čia ta išmoka veiklai. Na ir dar, kaip žinia, Europos parlamento nariai iš tikrųjų pagrindinį darbą atlieka trijose vietose. Tai yra komitetų ir frakcijų posėdžiai vyksta Briuselyje, Europos parlamento plenarinės sesijos vyksta Strasbūre. Na ir savaitgaliais ir tam tikrą pilnų savaičių skaičių jie grįžta į savo valstybės narės, o kartais dar ir vyksta į įvairias komandiruotės už ES ribų. Tai tuomet, kai tai yra oficialios komandiruotės ir tuomet, kai vyksta į savo į Briuselį arba į Strasbūrą, tai kelionės bilietai, avialinijų ar traukinių yra apmokami pagal faktinės išlaidas. Europos parlamento nariai turi pristatyti sąskaitas faktūras ir mokėjimo patvirtinimą. Ir dar kitas dalykas, kai jie dirba Briuselyje arba Strasbūre, jie kas už kiekvieną ten pradirbtą dieną gauna 338 eurus dienpinigių, iš kurių turi pasidengti pragyvenimo, maitinimuose ir visas kitas išlaidas. Tos lėšos dienpinigiai yra pakankamai griežtai apskaitomos, tai yra kiekvieną kartą Europos parlamento narys atėjęs, kiekvieną dieną, kai jis yra Briuselyje arba Strasbūre, atėjęs į posėdį, jis turi pasirašyti. Pasirašyti kiekvieną kartą. Tai, pavyzdžiui, jeigu atsitiko taip, kad Europos parlamento Strasbūre sesija vyksta 4 dienas, bet Europos parlamento nariui dėl kažkokių ypatingai svarbių priežasčių reikia išvykti dieną anksčiau, reiškia, jis tą paskutinę dieną nepasirašys ir už tą dieną jau tos išmokos negaus. Tik aš kaip suprantu, yra labai aiškiai reglamentuota, kaip reikia pagrįsti tas, ar ne, išmokas, kurias panaudojo Europos parlamento nariai. Jeigu mes kalbam apie pagrindimą tų vat, išmokų skirtų veiklai valstybėje narė, kur aš užsiminiau šiek tiek daugiau kaip 4700 eurų, tai nėra reikalaujama už kiekvieną smulkmeną rinkti čekio, tokio reikalavimo oficialaus nėra, yra rekomendacija Europos parlamento nariam, kad bet kada specialiem Europos parlamento specialius įgaliojimus Europos parlamente turintiem Europos parlamento nariam kvestoriam paprašius Europos parlamento vienas ar kitas narys galėtų pagrįsti savo išlaidas, bet kiekvieno čekiuko nėra reikalaujama rinkti ir yra atitinkamos Europos parlamento tarnybos, kurios atsitiktinę tvarką kartais padaro vieną ar kitą patikrinimą, bet tiesiog yra laikomasi ir to vadinamo protingumo ir proporcingumo kriterijaus. Nes įsivaizduokime, kad tikrinti čekius ir sąskaitas 705 Europos parlamento narių
kiekvieną mėnesį, jeigu ten būtų ir, nežinau, 30 ar 40 sąskaitų, tai įsivaizduokime, kiek žmonių turėtų dirbti ir kiek darbo užmokesčio tiem žmonėm reiktų sumokėti. Tai iš tikrųjų laikomasi to tokio proporcingumo ir protingumo kriterijaus. Ar dažnai na, Europos parlamento nariai išnaudoja visišką maksimumą, ar visgi na, irgi kažkaip protingai pakankamai elgiasi su tom lėšom? Na, tokių domenų Europos parlamentas viešai pats neskelbė. Yra tik vėlgi rekomendacija Europos parlamento nariam viešai skelbti savo išlaidas. Tai ar tokių yra, čia turbūt jau ne mūsų darbas sužiūrėti, bet šiaip, na, žinot, kuo daugiau veikia, tuo daugiau ir išleidžia, nes iš tikrųjų veikla kainuoja. Dar kalbant apie tuos čekius, čia buvo užsiminta apie laikotarpį tam tikrą, kai tuos čekius reikia išsaugoti Europos parlamento nariams. Koks tas laikotarpis? Na, pirmiausia, tai aišku, yra Europos parlamento nario kadencija, 5 metai. Tai reikėtų dokumentus turėti, nebūtinai čekiai, tai gali būti ir žinot, prie sąskaitos išduota kortelė, tai gali būti elementarus sąskaitos išrašos ir kur pakankamai daugi matos mes pagal savo sąskaitų išrašus matom. Tai kadencija ir po kadencijos dar kurį laiką reikėtų saugoti, bet iš esmės tokio labai griežto reikalavimo pasibaigus kadencijai kaip ir nėra. Jūs jau šiek tiek užsiminėt apie tą kontrolės mechanizmą, tai kaip suprantu, yra tiesiog atsirinkami atsitiktinai kažkokie Europos parlamento nariai ir jie yra patikrinami, ar ne? Taip. Ir tai yra vykdoma na, kiekvienais metais, kas mėnesį? Ne, kas mėnesį tikrai nevykdoma. Yra atsitiktinė tvarka arba jeigu ES pilietis turi įtarimą ir pastabų, bet kada gali kreiptis į Europos parlamento atitinkamus padalinius arba netgi į Europos kovos su sukčiavimu tarnybą ir pranešti, kad aš turiu įtarimą, kad kažkas vyksta. Tai čia yra tokia vat, teisinė galimybė. O šiaip tai yra Europos parlamente tokia kvestorių taryba, tai yra Europos parlamento nariai iš savo tarpo išsirenka vadinamosius kvestorius su specialiais įgaliojimais ir tada jau kvestoriai sprendžia, reikia tikrinti, kaip dažnai tikrinti, bet tai tikrai nedaroma kas mėnesį. Dar šiek tiek kalbant apie Europos parlamento narių asistentus, ar jie gauna na, panašias išmokas, galbūt ne tiksliai skaičiais, bet ar jie irgi na, gali gauti kažkokias išmokas? Europos parlamento narių asistentai jokių atskirų išmokų negauna, na, nebent asistentas, kuris, nes asistentai yra dviejų rūšių, vieni yra tie, kurie yra akredituoti Europos parlamente Briuselyje, o kiti yra, kurie dirba jau valstybėse narėse. Tai, sakykime, jeigu Europos parlamento narių asistentas, kuris yra Briuselyje važiuoja komandiruoti, tai irgi atitinkamai jam tam tikros išmokos priklauso, tam tikri dienpinigiai. Bet šiaip visi Europos parlamento narių padėjai gauna atlyginimą ir prieš maždaug 2 kadencijas, tai reiškia jau prieš 9 metus, apytiksliai taip aš iš atminties sakau, ta tvarka buvo šiek tiek sugriežtinta ir nebegali Europos parlamento nariai iš savo to krepšelio skirto asistentam, kam kiek nori tiek ir mokėti. Buvo sukurtos tam tikros taisyklės, kad jeigu Europos parlamento nario padėjėjas, sakykime, neturi universiteto išsilavinimo, tai jam gali būti tam tikras koeficientas žirklės nuo iki, dabar aš mintinai tai nepasakysiu, bet nuo iki, ir jeigu jau yra su universitetiniu išsilavinimu ar netgi su moksliniu laipsniu, tai tada leidžiamas daug didesnės žirklės, ilgi tai priklauso etatas, pusė etato, tai čia jau spręsti yra Europos parlamento narių, bet Europos parlamentas prižiūri. Na ir dar buvo įvesta dar viena taisyklė valstybėse narės esantiems padėjėjams, tai Europos parlamento nariai nebegali sudaryti jokių asmeninių darbo sutarčių. Europos parlamento narys turi samdyti savo padėjėjus per kažkokią tai įdarbinimo agentūrą, taip užtikrinama, kad būtų sumokėti visi priklausantis mokesčiai valstybei, socialinio draudimo mokesčiai ir panašus dalykai. Pabaigai dar šiek tiek na, apie skandalus, ar yra buvę, kažkaip atrodytų nelabai girdėjom pastaraisiais metais, bet ar yra na, buvę tokių atvejų, kad Europos parlamento nariai iš tiesų tas lėšas na, įsisavino kažkaip neteisėtai arba panaudojo jas galbūt savo kažkiems privatiems ryšiams, ar visgi retokas šia atvejais pagauti Europos parlamento narį, kai vykdomi tie na, tam tikri auditai? Na, kaip sakoma, gal kažkas ir yra buvę nuose kadencijose, bet tada jau yra privatus asmenys, tai mes nelabai galime operuoti pavardėmis, bet iš tikrųjų tai yra reti dalykai. Tai iš esmės ta sistema, kurią turi Europos parlamentas, na galime sakyti, kad ji veikia ir veikia skaidriai.
Taip, sistema veikia, veikia skaidriai ir turbūt mes, rinkėjai, esame pagrindinis to skaidrumo garantas, kurie turim žiūrėti, ką veikia Europos parlamento nariai ir pagal tai rinktis, už ką balsuojam. Ačiū Jums labai, kad radot laiko prisijungti prie pokalbio. Kalbėjome šiandien su Europos parlamento biuro Lietuvoje vadove Daiva Jakaitė. Na, o šiandien tiek, laidą vedžiu aš, Jonė Sąlygaitė. Jums klausytojai sakau iki kitų kartų. Gyvenu Europoje. Laida Gyvenu Europoje yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis.